Treneri, tai artėja Lietuvos rankinio lygos antrosios finalo rungtynės, kurios vyks trečiadienį 19 val. Alytaus mieste sporto rūmuose. Ko tikitės iš šių rungtynių? Nu, tikimės sužaist žymiai geriau, negu išvyko, kadangi skaitau dieną išvyko, šį kartą mes sužaidėjom vienas čempionatų prasčiausių rungtynių, kaip negaila, per tokį lemiamą rungtynį. Aišku, tai atsiliepė, tas turėjom vis per ilgą pertrauką, neturėjom su kuo, buvo vieni išvykę į rinkinį, kiti vėl ir tokia gavosi per ilgą pertrauką. Po to sunku buvo įsivelti, įeiti savo vėžės. Tikimės Alytui trečiadienį žymiai geresnio rezultato ir bandysim bet esamus čempionus kaip nors parklupdyti. Ko reikėtų, kad palaužti Klaipėdos Dragūną? Pirmiausiai reikia žymiai geresnės gynybos negu gynybės tenais ir geresnio puolimo, kadangi mes tenais tas rungtynės pralaimėjom didelį rezultatą pagrindė per savo puolimą, kur praradom tokius lengvus kamuolius ir bumerangu gavom viską atgal. Artėja antrosios finalo rungtynės. Ko reikia, kad įveiktumėt Klaipėdos Dragūną? Na, pirmiausia, ko reikia, tai nepakartoti tokių rungtynių, kokias buvo pirmos. Ir taip žaisti neleistina ir negalima. Ir aš manau, kad pirmiausia reikia didelio pykčio ir ambicijų, kad esam kaip reikiant, kaip sužeisti. Todėl aš manau, reikia parodyti tokį charakterį, kad kitaip ir neįmanoma laimėti. Visus žiūrovus ir rankinius ir galius kviečiu trečiadienį 7 val. Vakare į Lietuvos sporto rūmus žiūrėti šių rungtynių ir aš manau, nenuvilsime jų ir sieksime tik tai pergalės.